Atalaikė bulundis, apyšikė pulungė, atalaikė bulundis, apyšikė pulungė, nebūt atliks, nebūt. Kokios kamus? Yra daiktas, yra skilutė. Jeigu jūs galvot, kad aš niekad nemačiau, tai aš esu mačius. O kodėl tik ant vieno yra apsauginis žiedas? Žiūrėk, pabandyk šitą paspausti. Ne, nu aš nespausiu tada. Nu pabandyk. Ne, ne. Nu pabandyk. Nu nespausiu. Nu gerai, aš noriu, aš paspausiu žiedą. Matai, sakiau ne. Gabrielė, labas, tu užuolė mūsų nevalgius, nieko visą vaikštą nemaitinta. Spėk, aš čia yra, neatspėjai, pažiūrim. Va. Glinukai. Žiūrėk, aš ragausiu, tu atspėk iš mano veido, iš ko padaminta. Gerai. Gerai, žiūrėk. Kad skanu, tai tikrai matau. Mm-hmm. Gerai. Neskanu tikrai. Ne. Čia pauostik. O paragauti negaliu? Tau nusės, viskas bus į fainą, kaip aš tokia tada. Va, mes valgysim, jeigu tau pavyks kas nors padaryti. Man? Taip, o tau, žinok, nelabai gali pavykti, nes būsiu aš šalia. Aš tau duosiu tokią labai nepilną receptūrą. Čia Aha. yra parašyta, iš ko padaryta, Man, kiek ko dėti. Tai nieko tokio, žinok. Tai tu čia paskaitysi, ko čia yra įdėta. Čia parašyta eiga gamybos, bet kiek jų nėra parašyta. Tai kiek ko norėsi, tiek ir dėsi. Gabrielė, turim čia visko, va čia yra kiaušinukai, va matai. Yra čia kiaušinukai. Gerai, kiaušinukai čia va padėti. Čia va turime įsidėję šio bei to. Čia Bet visko. Jūs puikiai gaudotės produktas, ką matau. Aš viską supratau, tai dėl to man čia, žinai, praeitas etapas, šitą gamybą. Tai... Dėl to gaminu aš. Taip, tai tu kaip pradedančioji, tai gali dabar ir pradėti. Gerai, ką tau duoti? Peilį, jeigu žinote, kaip atrodo peilis. Žinau, štai jisai koks aštrus, jie ko nusteltą. O jūs norite stovėti ar man padėti? Aš noriu mėgautis. Ar padainuot gal kokią dainelę? Galiu. Atalaikė bulundis, apyšikė pulungė, atalaikė bulundis, apyšikė pulungė, nebūt atliks, nebūt. Kokios kamus, tai visi nesuvalgykit. O jei. Kas per daiktas yra abrikosas? Ir koks jo yra lotiniškas pavadinimas? Armenikus populiaris abrikosikus. Tai va, aš tą ir norėjau pasakyti. Ba, armenikus iš... populiarikus abrikosikus. Ba, tai žinok, tai... Užtenka viskas. Kiek viskas? Čia galima dirbti? Nereikia. Tai va, dabar žinok, ieškok puodo. Mhm. Aišku, jai apie. Nu. Dėk negailėk. Tai sudėjau savo vaisius, tik nemeskit man šito į puodą mano. Ir... Mano recepte parašyta, kad reikia įpilti 2 šaukštus vandens, bet čia jau nemelas, negali būti klaidingai, nes kažkaip 2 šaukštus labai mažai. Oi, nežinau. Jūs nieko nežinot. Nežinau. Ir reikia užvirinti. Gerai, spausti. Dabar jungiam savo stebuklingą kaitlentą. Pip, sakyk pip. Pip. Dabar aš bliniukus žadu gaminti. Gerai. Ir man yra kažkaip tų kiaušinių čia dabar klausimas. Ar kiaušinių per daug nebūna niekada. Nebūna, tai gaus kiaušinienę. Maišom, ką čia darom? Aš nežinau, galim pamakaluot. Čia visai gerai, taip 5 šaukšteliai. Bet aš galvoju, kad reikia jo paskaityti. Kur čia parašyta? 2 kilogramai. Nu, tai čia. Tai čia kiek? Tai čia kiek? Nu, tai čia kokie. Jūs taip pat gaudotės svorę, matosi kaip ir aš turbūt. Du po šimtą ragaujam, nes mums, man atrodo, nesiseka šitą matematiką. Gerai, dedam ir ragaujam, iš tikrųjų. Bet ar saldus? Nu kaip skanus, tai aš nežinau, kur čia. Vėjo panosi, turi. Atsargiai, Jėzus, atsargiai, negaliu žiūrėti, atsargiai. Negaliu. O, Jėzus, skaudė. Ai, skaudėjo labai. Žinok, kad yra taip, nes su paprastu cukrum išeina paprasta uogienė. O su uogieniu cukrum? Išeina uogienė. Taip, o dėl ko? O tu žinai, kam į blindukus reikia cukrų dėti? Ne, prašau, kitas. Ne dėl stangrumo. Jo, ir ne dėl stangrumo, ir net ne dėl saldumo. Dėl spalvos. Dėl užsikaramelizavimo. Tai sakau, kad spalva gražiai. Ir dėl spalvos, žodžiu, dėl zagaro, žinau, blinams. Dėl ko? Jaunimas nesupranta nieko. Dėl įdėgio. Jau be kaip smočiai, taip.
kam tu padėk šitą daiktą, kam tu čia plaki, kaip kokie, taigi yra išradimai. Kaip kokie, kas kokie. Kaip kokie nesusipratusi, nešiolaikinė. Bet čia sportas, va, raumens. Yra daiktas, yra skilutė, žiūrėk, dėdi, paspaudi, užfiksuota, žiūrėk. Neiškrenta. Toliau imi kitą. Čia su tokiu va. Jeigu jūs galvote, aš niekad nemačiau, tai aš esu mačius. Nelabai aš taip suprantu iš to, va, kažkokiu šitu. Žiūrėk, yra va, čia va, toks ratukas aplinkų eina. Apsauginis žiedas. Statai į platesnę skilutę. O kodėl tik ant vieno yra apsauginis žiedas, o ką kitas nesaugus gali būti? Žiūrėk, pabandyk šitą paspausti. Ne, nu aš nespausiu. Nu pabandyk. Ne, ne. Nu pabandyk. Nu nespausiu. Nu pabandyk. Nu nespausiu. Nu aš paspausiu žiedą. Drąsiai. Argi čia viskas? Taip, tai aš noriu jogurto įdėti. Tai palaukite. Nu, tai man reikia jogurto įdėti. Tai apsikeičiam vietom prie abrikosų džemo. Mandžia. Va. Gerai, man reikia įdėti jogurto, irgi nežinau kiek. Va, va, va. Tai kaip taip kiaušinį išplakti, tai kaip čia dabar žinot, kiek juos įdėto jogurto? Nežinau, įdėtų šaukštą. Nu, tai. Nu, gerai, dar truputį. Miltų, tai važiuok negai. O, tai klausyk daug daug. O tai tu nešiasi jogurtą tą namo, aš taip suprantu. Tai aišku. Gerai. Va, nu gražiai, kaip sijojo vaikas. Irgi sijosi kepimo miltelį? Aha. Gerai, sijok. Nu va. Pasirodo, dėl ko blynai iškyla arba neiškyla. Ne dėl kažkokių mėlių pridėjimo ar nepridėjimo. Ne dėl kažkokių kepimo miltelių pridėjimo ar nepridėjimo. Dėl to, kad nepridedi pakankamai miltų, jie ir neiškyla. Pip. Sakyk. Ai, pip, pip, pip. Pip, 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 pip. Penkių užteks man. Gerai. Šitą perkeliam. Perkeliam čia. Mano recepte sako, kad reikia šlakelio aliejaus ir galėsim keblinukus. Tai turim palauko šlakelio. Šlakinsiu toj pat. Šlakinsiu. Nu, žinai, ką turim, ką turim. Kepas gerai? Jau, gerai. Vis tiek natūralu, žinai. Nu, taip, kalorijų mažai. Kalorijų mažai gerai. Ar žinai, kaip tikrinti, kad kai jau įkaista? Nu, tai vandai kitą ranką ir galvot. Nereikia įmesti pirštuką į kišį ir jeigu po to tokia pusnytė pasidaro. Tai iškai įkaito. Vienas, du, trys. Gali kepti tada. Tai prašau, pabandykit. Nu, aš taip išmė, aš tai iš akies moku, bet čia profesionalai tik tai. Nu, prašau. Aš šiaip pastumsiu į biškį toliau, ne ką tada. Viskas, kepsim blinukus ir dabar laikom pirštukus iškryžiuotus, kad tik tai išsibūstų. Matai, tai ką tu be manęs darytum? Nieko, pražūčiau. Arba blinų nevalgyčiau. Šitiek dirbom, žiūrėk, vienas, du. Mūsų bus mažiau gal tų blinukų, bet šitą partiją, man atrodo, žymiai geresnė galas. Aiškus Armenijoje deda į abrikosus levandą kur nors. Ne, tai aišku, deda. Nu, kokio grožio pavyko, matai? Tai viskas, įveikia mūsų duotį. Viskas, prašau. Ačiū. Ačiū. O gal galim dirbam? Su prščiukais? Su kažkaip kaip nors. Au, karštai, karštai. Tai imk su šakutė. Ot, jeigu būtų manęs paklausius dėl to jogurtuko, dėl kepimo miltelių, tai būtų buvę, nu, ne tokie įdomus, kaip dabar, bet gavusi, žinai. Džemas skanesnis šitas, o blinukai, aišku, buvo tie skanesni. Jūs beje pasižiūrėkit, BMG online yra receptas, tam parašyta, kiek reikia dėti iš tikrųjų jogurtą ir kiek kepimo miltelių. Dedam daugiau šito. Va. Dar džemo reikėtų. Va. Kaip blinai nepavyksta, o džemas pavyksta, reikia valgyti džemą. Va. Už ką? Va. Mm-hmm.